Na štai pirmas dalykas, kuris mus gali šiandien pradžiuginti, Evangelija. Ir ne tik dėl to, kad jinai pavadinta gerąją naujieną, gerąją žinią. Pasiklausiu šiandien Mato, evangelisto Mato pasakojimo apie pirmuosius Jėzaus žingsnius viešumoje. Neturėtume abejoti, kad Jėzus pas mus bet kokiu oru, bet kokiomis sąlygomis gali ateiti. Per didžiausias balas taškydamas jis per giliausią purvą, per giliausią sniegą gali ateiti. Nėra tos vietos jam, kuri būtų netinkama, kuri būtų prasta, kuri jį išgąsdintų kažkaip, priverstų bėgti, slėptis. Evangelija didžių paradoksų knyga. Paradoksas tai, kas nupriešt logiką, prieš sveiką protą, ko nelaukia, ko nesitik, kas apverčia aukštyn kojom, kas netitinka taisyklių. Tai Evangelija tokia. Mums kažkaip atrodo iš pirmųjų katekizmo pamokų, kai pamatai ten viskas punktais, dešimtis sakymų Dievo, ten bažnyčios, 5, 6 ar 7 didžiosios nuodėmės, dorybės, viskas ten atrodo toks mechanizmas. Labai tikslus, labai tobulas mechanizmas, į kurį reikia tik įsijungti. Jį vykdyt, kad būtų rezultatas. Na taip, ta pagrindinė tiesa, kurią mes skelbėm, kad Dievas už gerus darbus atlygina, už blogus nubaudžia, jau čia mechanizmas. Ir taip atrodo, kad meldies, tai gauni, esi geras, tai tave laimina, atgailauji ten, prašai ko nors, tai tau suteikia, tau atleidžia, tave nuteisina. O iš tikrųjų, kai skaitai Evangeliją, to mechanizmo nėra. Viskas netikėta, viskas ne taip, kaip turėtų būti. Jėzaus atsiradimas Galilėjoje, mes girdėjom šiandien pranašo raštus, žodį pranašo Izaijo, keito žemė. Ten pagonių kraštas, ten jam įdėkėtų, jeigu jis būtų buvęs normalus žmogus ir normalus savo protėvių tikėjimo išpažinėjęs, jis tą žemę būtų aplenkęs kuo toliausia. Kokį tenai pas pagonis, jie tokie laisvamaniai buvo, dabar jie čia, prekyba, viskas ten vyko, svetimų kultūrų įtaka, jie visai nebuvo pasirengę priimti Dievo sūnaus Mesijo gelbėtojo. Jie visai nebuvo tinkami, nebuvo nusipelnę to didžiojo aplankymo. Bet Jėzus pasirodo, paradoksas didžiausias. Ten, kuris neturėtų būti. Pasirenkamo, negana to mokinius, savo pirmosius mokinius, pasirenka iš tų netikėlių ir nevykėlių galilėjiečių. Mums atrodo, mokinystė jau turi išlaikyti visus egzaminus ir pasirodyti vertas, tinkamas, perėti kažkokį bandomąjį laikotarpį, kad galėtų Jėzaus apaštalų būti. O čia niekur nieko, savo taip lengvabūdiškai. Eina palei ežerą, pamato, tu būsi, sek paskui mane. Nei kas neklausia, nei kaip, nei aiškina kur. Ir keiščiausia, kad tie žmonės nueina mes. Nieko nereikalaudami, nei pasiaiškinti, kas tu toks, iš kur tu čia, kokia tu teisė turi mus dabar čia pajudinti ir nusivesti. Paradoksas po paradoksų ir paskui visa Evangelija prie Jėzaus stalo, nu ką mes manytume, kad ten turėtų sėdėti solidų žmonės, verti šventi, nusipelnę kur nors, o jis rinks visus, ir fariziejus rinks, ir muitininkus. Visai priešingas stovyklas, jis kalbės apie Dievo karalystę, apie tą pokylį, kurį bus sukviesti nevertieji pašalių, pakraščių, patvorių žmonės. Nes vertieji kažkodėl nenorės, atsisakys, turės rimtesnių siekių. Jo mirtis pagaliau, jo tas kelias išganimo, kurį jis paliko, yra paradokso kelias. Na, jeigu mums reikėtų dabar rašyti pasaulio išgelbėjimo planą,
mes tarkim būtume Dievo vietoj, mums lieptų parašyti, kiek tu dabar gelbėtum. Na, Lietuva, ne pasaulio Lietuva. Nu, ir mes tu sugalvotume, ten reikia užimti pareigas aukštas, reikia ten prezidentu dar ką nors suburt protingų žmonių įtakingų apie save, kariuomenę paimti savo rankas, viską išnaikinti, mafijosus ten tą čia prie sienos, ten tą kitus išvaryti, sienas. Tokių priemonių, tokie dalykai atrodo turi gelbėti. O Jėzus pasiduoda. Jėzus pasirenka arba įstumiamas, turėčiau pasakyti, yra tėvo ir jo dvasios, įstumiamas yra pralaimėjimo kelią. Ir jo pergalė, jo gelbėjimas, tai ištiestos rankos ant kryžiaus, bejėgiškumas. Mes tą priimam, mes galvojame, nu, kaip mes nepratę ginčytis arba klaustukus dėlioti, bet iš tikrųjų tai didysis paradoksas yra supurtantis, sukrečiantis paradoksas. Ir jis tęsiasi toliau bažnyčios gyvenime. Ir mes kiekvienas atsivertimas, kiekvienas atėjimas į bažnyčią yra tas tiesinys yra tos paradoksas. Vakar laida buvo apie radiją, kadangi ten dirbom visus darbus, tai klausiausi, nežinau net pavadinimo, apie trečią brolį Joną, apie tą pasaką, jūs gal girdėjot kas nors. Ten vėlė tokias teorijas psichologinės, bet pagrindinio dalyko nepasakė, mano manimu, kad krikščionybė yra trečiojo brolio religija, evangelija yra trečiojo brolio, kurį laiko kvailų pasaulis knyga. Ir Jėzus tas trečiasis brolis yra. Būtent tas, kuris žmogus pasitikintis kažko daugiau, kas matoma, pasitikintis keliu, kuris neturi populiarumo, einantis paradokso būtų, teigiantis save. Batuotas katinas kažkoks, na pamanykit, batuoto katinu pasitikėti, arba arkliukas kubriukas, arba ten dar kas nors, koks emelė ant pečiaus to. Čia, žinoma, pasakos yra, kad esmė ta pati yra. Mumyse ieško, mumyse žadina. Evangelijos paradoksas žadina tą trečiąjį brolį. Ne kvailą, tą, kurį laiko kvailu. Jis nėra kvailas. Ir nėra koks analizuojantis, kaip ten aiškino vakar, stebintis, viską sveikintis ten. Jis tiesiog pasitikė, jis leidžia, kad būtų tas antras planas, antra gyvenimo pusė, kur nugali visai nepopuliarūs dalykai, nugali paprastumas, nugali meilė, nugali gerumas, nugali švelnumas, kur gelbsti ne kažkokios priemonės radikalios, bet žmogaus pasidavimas, nuolankumas, klusnumas. Čia trečiojo brolio žymė, čia jo laimė, čia jo sėkmė. Ne dėl to, kad ten karalaitė veda, ar ten dar ką nors, ar ten karalystė gauna, ar kokių nors kitokų dalykų. Jam to nereikia, tik tai pasakos, o evangelija pirmiausia mums kartoja, kad tokiu būdu, leisdami savo tapt kartais to pasaulio proto, akysė truputį kvaili, truputį nepraktiški, truputį nelogiški, mes laimim. Mes tokiu būdu daromės panašus į Dievą, kadangi jo pasirinktas pasaulio gelbėjimo planas, Jėzaus kelias yra labai panašus. Jis taip pat nori. Todėl tą mechanizmą, kiek mes jį leisime savį truputį sušlupuotą mechanizmui visam katekizmo, kur viskas labai susiję surišta, tiek mes laimėsim, tiek mes pajusim malonę. Pauliaus atsivertimo diena buvo penktadienį. Tas, kuris savo priklausimą trečiajam Jonui broliui taip ryškiai išgyveno, nevertas krikščionių persekiotojas, net kentėjas, jis nieko užsirašyti dabar į Naujosios Vilnios tuos pacientus ar dar kur nors. Ne tas, bet leisti, turėti drąsos, turėti dvasios polygą, leisti, kad dvasia Jėzaus dovanų mirtimi ir prisikėlimu dovanotoji, atsiųstoji dvasia, kad jinai būstų, dvelgtų ten, kur nori, darytų tai, ką jie nori. Kitaip mes nepajusim to, kitaip mes, tarkim, kankiname kitas į savo kalčių, klaidų, naštos, stovėsime kur nors kamputyje susikūžę, manydami, kad neturime teisės prieiti. O turime. Ir Jėzaus pasirinkimas, jo įžengimas į gėdo žemę, pagonių galilėją, visiems amžiams skelbia viltį tiems, kurie neverti, kurie gėdos paženklinti žemę, kuriuos pasaulis atstumė, kuriuos
kuriuos atmeti, kurie patys savo neleidžia būti kitoniškais. Juos kviečia, juos pirmiausia savo žvilgsnį kreipia. Nesakau, kad kiti jie mažiau brangus, bet jiems labiausiai reikalinga. Tamsybėse tūmanti tauta išvydos, tai išvies. Tik tamsybės mums, mūsų viduje tamsybės esančios, mūsų viduje siaužinti tamsa, gali padėti suprasti, kas ta šviesa yra. Mes nesame visą laiką paskui pasmerkti tamsai iš šviesos gaudimų, bet tą pirmą savo išėjimą, išvedimą iš tamsybių turime prisiminti. Be jo nesuprasime, kas Jėzus yra. Be jo turbūt Jėzus neprisartintų, neturėtume kito būdo jį pritraukti. Ta tamsa ir gėda, tas ženklas negarbingos apleistos žemės, jisai traukia Dievo sūnų. Ir dar vieną dalyką apie pašaukimą apaštalų. Jūs, na, daugumą nesimokėt seminarijoje, absoliuti daugumoje, vienuolinė nebuvot, mes gal keliese žinom, kiek iš to nukalta yra pamokslo ir moralizavimo iš tų pirmųjų Jėzaus mokinių, iš jų tinklų ir valdžių, palikite viską, pasaulį, palikite tėvą, motiną, eikite paskui Jėzų, kol to nepadarote, negalite eiti paskui jį. Bet pažiūrėkite, Evangelijoje viskas truputį kitaip. Pirma Jėzus pasišaukė, pirma kažką pažadina juose. Pasitikėjimas sukelia tas asmuo. Ir tada jie nueina palikdami visą, kas nereikalinga. Tada tie tinklai ir patys yra na, kas buvę. Be jokios skausmo, be jokios graužaties, be jokio svarstymo, kad čia man labai brangu. Aš žinau, gali mane patį daug metų gąsdinti, ypač pasiklausus tų pamokslų ir visokių patarimų, kad ten turi tos žinti, daug kaip aš žinti, jeigu man tas brangu, negi Dievas gali su manęs to reikalauti. Ir galų galia tie ta ramybė, kad jis pats padaro tą darbą. Jo įjimas su juo mums padeda atsikratyti to, ko nereikia. Didėja Jėzaus paveikslą, didėja jo įtaką gyvenime. Ir tas paprasčiausiai nukrenta kaip lapai autoriai. Aš jau gal ir pasakoju, bet man visą gyvenimą išliks kaip įrodymas šitos tikrovės ir tiesos. Mūsų kunigas Česlovas Kavaliauskas, šventojo rašto vertėjas. Jis nebuvo asketas joks, jis gyveno paprastai, aišku, ten stalas būdavo laikraščiais, užtiestas puodeliai, arbatos nuolatiniai, nes jis nieko jam viskas buvo gerai. Jis maina pirkti drabužių, tai nusiperka, patiko kelnes, nusiperka, nes jis matė, pasineša per siaurą, tai iškerpa iš maškinių kokį gabalą, įsiuva čia, viskas gerai, jis taip gyveno. Bet jis mėgo grožį. Jis džiaugiasi Dubingiuos gyvendamas, du kartų parapijoje buvo klebonu. Jis, paskaitykite jo poeziją, jis mylėjo gyvenimą, jis mylėjo moterį. Ar moteris, nežinau, nesvarbu tas yra, bet tai buvo žmogus, pilna kraujo žmogus. Jis turėjo knygų didžiulį biblioteką, jis buvo laikas, kad jis pavalgyti mėgdavo, būt pavaišintas. Ir paskui gyvenimo pabaigoje jau sirgdamas sunkiai. Buvo nuostabu matyti, kaip viskas atkrenta. Jis pradėjo dalinti knygas, tai kas jam buvo brangiausia. Jis atidavė visas, atidavė užrašus. Jis, galima sakyti, liko vienas, bet tai nebuvo kažkokio asketo ar mirties laukiančio žmogaus poelgis. Tai vyko dėl to, kad Jėzus veidas išsiplėtė kaip begalybės. Viską užėmė. Ten, kur anksčiau buvo tas grožis Dubingių ežero pakrantės ir gražus veidai ir knygos ir gėlės ir viskas, ten liko tik tai Jėzus. Jis be jokio skausmo, be jokio vargo tą atidavė. Tai buvo paties Jėzaus darbas. Tai buvo tam tikras atlyginimas už tą gyvenimą, kuris vienintelio dalyko troško, Jėzau arčiau manęs. Arčiau manęs, kad aš esu silpnas ir trapus žmogus, nusidedantis. Arčiau manęs. Ir mes vėl atsimušame į tą patį santykį su juo. Ne kažkokios taisyklės, mechanizmas duodu gaunu, medžiu ten, suteikiamą ten bus, bet santykis. Ir nebijokite, pasukus su juo tuo keliu, atsisijoja viskas. Atkrenta tai, kas nereikalinga. Nebijokime su kovos. Nebijokime savo tamsybių šalį. O mes visi vienu ar kitokiu būdu
iš tos Galilėjos, iš Gėdos krašto, nebijokime, kad jis įkeltų kovas ir mus patrauktų. Nebijokime, kad jis mus sužavėtų ir kad neklaustume, kur tu vedi, dėl ko ir kaip. Jis trečiasis Jonas, brolis, ir mumis ir to ieško. To paprasto, naivaus pasitikėjimo atsidavimo, drąsos eiti kartu su juo. Išpažinkime tikėjimą.